Pabaigiam. Pabaigiam Petro mašiną. Plauta, švalyta. Dar rytoj gal prisėsiu paderint biškį. Bet šiaip viskas groja gerai. Žodžiu, išlaikėm pilną originalumą. Viskas originaliai atrodo. Aukšta dažniai paslėpti po originaliais originaliom apdailom. Petro magelis likęs. Koks jau buvo. Čia viskas kaip ir aišku. Stiprintuvas po apačią, nežinau ar matosi labai. Žodžiu, pasikeitė čia priežbasiai, priekis groja aktyviai. Tai su savo krosais, gale yra koksialai. Tuoj merodysim. Tai koksialam tiesiog yra pačios skirtimas ir fazė pavartyta biškį, kad labai baisiai nemaišytų priekiui. O čia neįsileidžia. O čia, kaip matosi, nieko nėra. Bet po apačia yra žemadažniai. Atsidengus pirmą dangtį, čia jisai medžiaginis, tai taip atrodo. O toliau, du mažiukai 5 colių. Taip atrodo, įtono šiaip labai žemo montavimo žemadažnis, tai realiai įmanoma tikrai įdėti daug kur. Netgi ir su atsarginiu ratu, šitoje atveju atsarginio rato nebuvo, tai ne problema. Nu ir ką, nėra jisai kažkoks tai labai galingas, ar čia plaukus tratint, ar dar kažką, tai bet savo darbą atlieka. Apatinį registrą papildo ir be jo tikrai būtų daug liūdniau. Galima visiškai kitaip sukarpyti visus garsiakalbius ir to apatinio registro netgi visai nemažai iš priekinių durų yra. Bet, nu, žemadažnis savo darbą, bet kokiu atveju dirba visai kitaip ir tikrai galima padaryti daug geriau. Tai va, ir turbūt šitas projektėlis įdomus, faina mašina, teko biškį pasivažinėti, plovyklas, į valymus. Tai nostalgija tikrai jaučiasi, visiškai kitokia mašina, kaip ir dabartinė mano šita. Nu, ne tas, kas naujos mašinas, kitaip jos važiuoja. Ką, dabar kažkurią tai dieną pasims Petras mašiną praliukų ir lauksim ko gero žinių iš jo. Manau, kad nežinau, kiek sistemų yra klausiasi jisai iš tikrųjų, ar aplamai kokiose mašinose, atsimenu Kia. Pasiemęs buvo patas drive-in, tai sakė, Kia gerai groja muzika, nu tai o pažiūrėsim, paklausim, kur jam geriau groja. Bet šiaip, kaip tokiai mašinai, kaip toks gan paprastas instalas, tai tikrai neblogai groja. Aišku, gal norėtųsi biškį geresnį žemadažnį, arba kitaip sumontuoti žemadažnį. Bet, nu, manau, čia ne ta mašina, kur tu čia labai pūsint nori, dar kažką vis tiek su jai palastyti, dar kažką, tai būtų įdomesnis dalykas. Tai atiduodam Petrui mašiną ir esam planuose kitokių įdomių dalykų su kitais žmonėm. Gal pais, gal ne. Laiku einant sužinosim. Iš čia dabar. Volvo opcija. Valytuvai. Kurie neveikia ir aš jau paspaudžiu, aišku, ir jie pavalė, tai dabar vėl reiks paspausti. Nu, bet čia tų laikų išradimas. Aišku, planas juos nuimti kažkada, tai bet tai va. Pabaigiam, kaip ir pabaigiam jau tą mašiną, tai atiduodam Petrui, lauksim iš Petro žinių. O toliau, ką toliau, dabar Hebra prie buso biškį prisėdo, nes yra savaitgaliukui tarpas biškį. Aš savo Volvo irgi tam kartui kaip ir surinkau, buvo čia bedų dar visokių. Panelė dabar yra, kilimai yra, buvo sulūžę pečiuko šildymo perėjimas per ugnesinę, žodžiu, reikėjo daryti ten, galiu maždaug parodyti. Čia jų žinoma bėda, dažnai pasitaiko, aš jau vienai mašinai esu daręs. Tai čia vakar nefilmavau, bet va, matosi, va čia va yra bim bim tokie du. Tai kiaurai sieną
sutvarkiau, tai dabar jau su antifrizu turėtų nebebūt bedų. Aišku, su prie variklio čia dar grįšim kažkada, tai yra planų biškį pamodifikuoti daugiau. Ir tikiuosi, gal kitą savaitę prieisim prie galo. Tai jau noriu paimti, pasileisti, pradėti, reikės čia daryti žemadažniam jau kaip ir dėžutę. Užsandarint, va čia reikia dar skylė ir čia yra. Užsandarint viską. Nu ir pradėsim montuoti žemadažnius. Daug čia reikalų, bet abu tos savo projektus demo bandysim kažkaip tai kelti. Ir ta didžioji akimirka atėjo, įsivarėm jau savo busiuką. Žodžiu, įvažiuojant, tai stenėjau labai nemenkai, nes vairo stiprintuvo skyšio nėra ir jisai sveria, tai na, ne tiek, kiek originaliai numatyta. Ir teko pavargt. Po biškį kažką ardom, laiko daug neturim, galimai rytoj poryt jau kitą automobilį vėlimsim. Bet reikia įgyvenim tuos projektus visus numatytus. Tai šiaip, čia yra vienas iš veržimo taškų durų, kadangi norim susitvarkyti buso ir vidų ir viską, tai atsisukom duris. Išsėmėm sėdynės ir žiūrim, ką čia galima atnaujinti ir sutvarkyti, ką reikia. Pavyzdžiui, tokias vietas. Vienas iš tvirtinimo taškų prie spinos, biški man tai, irgi dabar yra perdaromas, nes susiplojęs yra, tai čia sukišim, padarysim jį pilną vidurį. Iš daugiau metalų spinos kablys yra nulūžęs. Tai žodžiu, dabar tokius čia keletą valandų turim, pažaidžiam, kaip pasakyti, nesminius dalykus, bet mes juos radom ir nėra kur dėtis, tiesiog turim tą padaryti. Va toks va mūsų gyvenimas dabar, su kamerom visur, kur papuola, tampytis ir nepamiršt vis. O, Zigmai, kaip juokingai. Čia ne faniera. Kaip juokingai atrodo, bėgiu rankeną, jo. Čia ne faniera, o kas? Čia betonas. Betonas? Čia, jo. Su galva jum negerai su to mašinom. Čia, žinai, kas buvo. Suvirinom metalus, dėjom fanierą ir aukštis tas vakur kojos, viskas buvo nevienodas, labai durnas. Na, tai geriausiai pripilt. Pripilim, tada jo, padarim surišimą. Makrofleksą matau daug. Tai čia reikia tarpus kažkai. O tai kas čia dabar bus? Pervilgt? Noriu. Tai gražiai. Tai. Noriu, kad gražiai būtų viskas. Kvepi čia. Nes kvapuką naują pakabinau. Čia dar tuščia, bet tikiuosi bus greit nebe tuščia. Taip, tvirtinimo tašką kukliai pastorinom, kaip viršui buvo, tai dabar padarėm tokį pat ir per vidurį. Visai svarstėm, kad ir čia galbūt reiktų, bet čia nėra tas metalas suplaktas, tai gal kaip dvi tvirtinimo vietos viskas gerai užtenka. Čia kaip ir vaizdas po biškį gerėja, bet eina šiek. Jau šitus visus tokius šveitimus buvau pamiršęs. Daug dulkių, daug čia reikalų ir vis tiek bus blogai.
va čia yra liūdniausia, kad vis tiek bus blogai. Nes yra vietų, kur matosi, jog skils anksčiau ar vėliau. Tai biški liūdna, bet nu ką padarysi, niekas čia nesiruošia drožti iš naujo visko. Bent jau šiem metam, šiam sezonui, tai tikrai ne, nes jeigu norim paleisti, tai turim kai ką ir paaukot. Vairo stiprintuvas, viskas veikia, viskas gerai. Tai reikėjo skyšio įpilt, užpylėm ir valio, viskas labai čiki. Oh.